Šakos linko, kai mus jaunus karalinko. Ir surinko, surikiavo, ir surinko, surikiavo. Esu Tadas Šidiškis, buvęs Vilniaus universiteto žygeivių klubo prezidentas, dabar jau eksprezidentas. Kelionės tai yra mano gyvenimo būdas. O šios dienos maršrutas. Iš mano knygelės parašytas. Keliaukim po pietryčių Lietuvą. Kaip vienas žmogus nori eiti žvejot, kitas dar kažkokia veikla, ten restorane sėdėti. Aš nesakau, teatras gerai, yra ir kultūrinis gyvenimas, bet man esmė yra gamta. Gamta yra viskas tikra. Vat, ką matai, taip yra iš tikrųjų. Jinai tavęs neapgaus niekada. Kaip sakyti, tai yra pats ištikimiausias draugas. Ir pirmas mano žygis buvo mokykloje, kada mes pabėgom vaikai iš vaikų darželio. Ir pagavo Kauno policija mus, pristatė, tada tėvai padarė susirinkimą, sako, neišleisim niekur. Nu, bet vis tiek, žygiai žygiais, romantika mus varė į priekį. Mūsų žygių tikslas pamatyti kuo daugiau ir įvairios gamtos. Aplankyti piliakalnius, bažnyčias. Lietuvoje yra tokio tipo tik dvi bažnyčios. Viena čia Medininkuose, kita Žemaitijoje. Senovės aukurus, pamatyti kuo daugiau žmonių ir pamilti juos. Žygyje visi esam vienodi. Žygyje dalinamės tuo, ką matom puode. Dalinamės košę, dalinamės vandeniu, dalinamės duonos trupiniais. Žygyje, jeigu nemylėsi draugo, niekas tau nepadės. Tu privalai jį mylėti ir jie tave mylės lygiai taip pat ir tuo pačiu atsidėkos. Džiaugiuosi, kad gyvenime pasirinkau šitą kelią su gamta. Su gamta, su gamta, su medžiais, su sniegu, su saule. Ir norėčiau baigti savo posakį, labai gera daina. Saulė, saulė danguje, meilė, meilė širdyje. Mūsų daina skamba, pabučiok į bambą,